Šiandien išvesim trikampio ploto formulę. Turim trikampį, kurio viena kraštinė yra A, o į tą kraštinę nubriežta aukštinė yra H. Dabar mes pabandysim išvest formulę trikampio plotui apskaičiuoti. Nubrėžiam aukštinę, tarkim, kad pirmojo stačiojo trikampio S pirmas tegul būna, o čia bus antrasis plotas. O to mūsų trikampio visą plotą pavadinsim raidę S. Dabar turėjom kraštinę A, nubrėžiam aukštinę. Tarkim, tos atkarpos ilgis yra M, o tos atkarpos ilgis yra N. Turim du stačiuosius trikampius. Dabar apskaičiuokim pirmo trikampio plotą. Pirmo trikampio plotas bus lygus statinių sandaugos pusiai. Taip, tai būtų M kart H padalinta iš dviejų. Vienas statinis padaugintas iš kito statinio. Toliau antrojo trikampio plotas būtų lygus H kart N padalinta iš dviejų arba N kart H padalinta iš dviejų. Norėdami apskaičiuoti visą plotą, visą trikampio plotą, turim sudėti gautų trikampių plotus. Tai prie pirmo ploto pridėsim antrą plotą. Pirmasis plotas yra lygus M kart H padalinta iš dviejų, antrasis plotas N kart H padalinta iš dviejų. Bus lygu. Taip, sudedant trukmenas su vienodais vardikliais, vardiklį paliekam tą patį, 2, o skaitiklius sudedam M kart H pridėti N kart H. Lygu. Dabar matom, kad kiekvienam dėmenį yra po tą patį dauginamąjį H, kurį iškeliam prieš skliaustus, skliaustuose liks M plus N padalinta iš dviejų. Dabar pasižiūrėkim, kas tas yra M plus N. Prie M pridėję N gausim kraštinės A ilgį. Užsirašom M pridėti N lygu A. Tai ką mes dabar gausim įrašę į formulę? Gausim, kad plotas yra lygu H kart A padalinta iš dviejų. Kitaip tariant, gaunam, kad bet kokio trikampio plotas S trikampio yra apskaičiuojamas pagal formulę H kart A padalinta iš dviejų. Apsibraukiam tą formulę ir turim ką? Kad trikampio plotas yra lygus kraštinės ir į ją nubrėžtos aukštinės sandaugos pusiai. Išvedėm formulę trikampio plotui apskaičiuot. Dar kartą kartoju, norėdami apskaičiuoti trikampio plotą, turim kraštinės ilgį padaugint iš aukštinės nubrėžtos į tą kraštinę ilgio ir gautą sandaugą padalinti iš dviejų. Kad būtų tvarkingiau, galim užsirašyti S trikampio lygų A kart H padalinta iš dviejų. Dauginamuosius lengvai galim keisti vietom. Sėkmės!